Sveiki. Šį kartą pristatau naują savo gaminį, šiek tiek patobulinti akiniai. Kaip anksčiau buvo daryti iš organito akiniai prieš kelis metus, dabar jie yra padaryti su magnetu. Įtaisyti į plaukimo akinėlius ir jų paskirtis yra didinti energiją tiek galvos srityje, 5-6 čakra, 7 čakra ir taip pat gerinti regą, valyti akių baltymus ir taip pat padėti matyti geriau arba duoti palisėti akim. Šita spalva būtina, gamtoje mes turime jos mažai. Mūsų būtyje namuose šitos spalvos yra labai mažai, todėl mūsų rega prastė. Ir šitas spalvos spektras yra išbandytas anksčiau. Ir teko pastebėti, kad regėjimas gerokai pagerėja, kai kada nereikia akinių. Įsižiūri žmonės į mažesnės raidės ir akis nepavargsta dirbant prie kompiuterio. Naudoti šitos akinius reikėtų taip, kad bent 2-3 minutės ar iki 5 minučių, maksimum 10, išgulėti ar atsisėdus, atsipalaiduoti, užsimerkus ir sudėti grinai ant užmerktų vokų akinius. Ramiai pabūti, galbūt įsijungti meditacinę muziką ir paskui pasižiūrėkit, kaip baltymai jūsų pabaltavę bus išsivalę. Parodau metalą, kad tai yra magnetas, naudojame magnetai, sudėti tam tikrą kryptimį ir jie dabar padidina energiją per šitas akutės. Taigi, lauksiu rezultatų, lauksiu atsiliepimų tų žmonių, kurie pirmieji įsigys šitas akinius. Atsisveikinu su jumis, buvo Rotas Mackevičius, dėkoju už dėmesį ir iki malonaus.